Dramblys čia. Sveiki visi, čia yra Dramblys arba Emilis Repšys. Šiandien mes filmuosim video. Labai senai filmavau video, todėl nes aš buvau įsipjovęs į pirštą. Biškį pakeičiau kamerą ir šiandien video bus ilgas, todėl nes parodysiu visus Funko Popus, kuriuos buvau gavęs, bet nefilmavau. Turbūt pradėsim nuo pačio pirmo, tai bus Kalėdos. Čia yra Volis ir Ieva. Ir jinai tokia kaip galva skraido. Jeigu matėt filmuką, tai jos galva skraido. Ir jinai pati skraido. Daug turi detalių. Ir pala kamerą biškį žemiau. Nuleisiu. Ačiū visiems 10 subscriberių. Ir aš vieną žinau subscriberį. Adomą. Adomas tik susirgęs ir neina į mūsų mokyklą. Ir va, Volis žiauriai kietas, jis skraido su gesintuvu. Tai aš biškį pakeičiau kameros vietą. Ir nežinau, kažkaip kietai atrodo. Tai kitas bus mano vienas užsakymas. Tai yra Vajanos užsakymas. Tomatova. Ir Vajana iš antros dalies. Aš nenoriu jums prispoilinti, kas vyko antroji daly. Tai tik pasakysiu, kad ten buvo sesė. Nes taip atrodo mano Funko Popas. Žiauriai kietas krabas. Jam blizga čia biškį, taip kaip deimantai maži. Jis toks mažas, tai jo nesimatys akis tiek. O kita yra Vajana iš Motinųjų. Aš biškį liūdnas pats nežinau kodėl. Tai va maža sesė ir va didelė sesė. Jos net nesimatys, tai davai, užsidėk normaliai. Tiesiog nesimatys. Pala biškį patrauksiu Funko Popus, kad daugiau vietos liktų ir kitiems. Vai, gerai. Dabar bus apsipirkimas. Godzilla, Shin ir tuoj traukiu. Ir šitas Cookie Monster. Tai pradėsim nuo Cookie Monster. Aš šitos laidos niekada nežiūrėjau, nes aš labai bijojau. Nu, nebijau, bet nežinau, man nelabai atrodo, kad ten kaip vaikam, bet taip krypi. Jis turi burną juodą. Kietas Funko Popas, jo akis gigantiškos, net neatrodo kaip Funko Popas jis, nes jo akis tokios. Šiaip aš esu toks kaip ir Godzillos fanas, labai man patinka Godzilla ir aš parodysiu kokius turiu. Turiu Godzilla prieš King Kongą, turiu Godzilla prieš King Kongą naują imperiją su ugnimi ir turiu Godzilla iš Simpsonų.
Bet jie ne dėžutėse. Čia dar, kai aš rinkau be dėžučių. Tai čia Godzilla. Aš žiauriai, man jinai patiko. Jinai žiauriai sunki. Aš nežinau, ar jūs ją pajaustumėt, bet jinai sunki labai. Kietas Funko Popas. Čia turi galvą. Bandau užfiksuoti, kad matytus. Kietas žiauriai Funko Popas. Čia aš padėsiu. Gerai. Tai kiti bus pala. Jūs matėt Alien, tą Xenomorph pala. Tai dabar bus... vienas dalykas, kurį gavau per gimtadienį, aš jį jau turėjau, kai pradėjau filmuoti, bet dar nenufilmavau, pamiršau jį filmuoti. Tai atnešiu. Štai. Aš nežinau, ar jis žiauriai didelis. Čia iš The Thing filmo ir iš žaidimo Funko Fusion. Aš turiu tą žaidimą, bet nelabai žaidžiau. Daug. Ir The Thing filmo nelabai žiūrėjau. O, jis kai ką turi. Galiuką, tokį violetinį, keistą. Čia galima rasti cheese. Jeigu nežinot, ką reiškia cheese, tai reiškia toks retas, bet jis kitaip atrodo. Pavyzdžiui, čia cheese yra toks violetinis. Jis turi mažą šuniuką čia, turi burną. Jeigu taip pasuksi, atrodys, kad čia net nėra veido. Kietas žiauriai Funko Popas. Jis žiauriai didelis. Palyginus su šituo. Geras. Aš turiu dar vieną tokio dydžio ir dar vieną didelį. Jūs pamatysit, ten bus iš užsakymo. Tai šitą gavau per gimtadienį. Žiauriai geras Funko Popas ir kitas bus užsakymai. Jo, užsakymai. Tai pradėsim nuo užsakymo paprasto dydžio, po to bus didesnis ir po to dar didesnis. Tai va, čia toks iš Godzillos monstras, jis vadinas Gigan. Jis turi raudonas akis, gali kovoti. Žiauriai pati. Aš pati nežiūrėjau, nes čia senas filmas. Gerai, tai dabar bus antro dydžio, ne toks didelis. Tai toks įdomesnis dalykas, nes tai nesiskaito kaip Funko Popas ir tai skaitos kaip Bitty Botas. Jeigu nežinot, kas yra Bitty, tai... ne! Bitty yra tokie maži Funko Popai plastikinėse dėžutėse. Turi daug labai detalių. Va. Žiauriai kieti. Tada, tai turiu aš daug, gal padarysiu video su visais kurs. Bet čia, pavyzdžiui, paėmė vieną paprasto dydžio ir atsidaro galva ir įsideda mažas. Žiauriai kietai. Tai pas mane Iron Manas. Bet kur sakiau paprasto dydžio Funko Popai, tai jie nelabai yra paprastai, biški didesni, biški. Paprastai man nepatinka, kai galvos juda, makaluojas. Tai čia taip atsidaro, įsitraukia Iron Manas ir įsireda čia. Bum. Čia matos biški, čia yra kaip skilutė ir matosi biški. Tai padėsiu čia. Ir paskutinis šio video Funko Popas. Aš sakiau, kad bus ilgas video, bet netoks jis ir ilgas gavas. Tai bus žiauriai kietas. Mano mėgstamiausias Funko Popas. Tai bus... Bum.
čia tokio pat dydžio kaip šitas. Pamiršau, kaip vadina šitas. The Blair Monster, bet čia yra Mecha King Ghidorah. Pala, čia veidrodinė pusė. Sorry, turbūt jums viskas buvo veidrodinė pusė. Sunkiai atidariau. O taip. Čia mano žiauriai kietas Funko Popas. Pavyzdžiui, toks jausmas, kad lieti žaisliuką iš McDonald'o ir tu nenusiplovęs rankų, nes toks pat jausmas čia. Sparnai turi labai daug detalių. Čia nugara. Man žiauriai patinka mano visi Funko Popai, kuriuos turi dėžutėse. Mano tėtis stato lentyną. Gal pamatysit, jeigu neužtempčiau va ten. Va ten matos. Tokia virš piešinio. Man patinka, kai iš vis Funko Popai įsikiša, galime kišti pirštus, nes burnos jos atidarytos. Tai su jumis buvo Emilis, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit laikint ir subscribint. Viso gero.